Sveiki, su jumis Alfa LT paparaciai ir žinoma šūsnis naujienų iš pramogų pasaulio. Tad pradžioje trumpai apie tai, kągi mes jums paruošėme šiandien. Žinomos moteris atskleidė, kad sąskaitą už vaiko išlaikymą geriau pateikti vyrams. Nežinai ir galvos neskauda. Dizainerė Viktorija Jakučinskaitė savo vestuvės suplanuos paskutinę akimirką. Norėčiau gražių vestuvių. Scenos damų stilius virto visišku kosmosu. Stilistai juokiasi, tauta be žado. Tad nieko nelaukdami ir pradėkime, kokia buvo praėjusi savaitė mūsų pramogų pasaulyje ir kuogi gyveno mūsų žvaigždės. Žiūrim. Bene daugiausiai dėmesio praėjusią savaitę sulaukė mūsų balsingosios atstovės Eurovizijoje Vilijos Matačiūnaitės drapanėlės Vargė vargelį. Na jei daina Europos ir nenustebinsime, tai tarp galaktinės kosminės karės įvaizdžių nebejotinai. Kodėl reikėjo taip apsirėdyti, nelabai aišku. Interneto komentatoriai ir stilistai leipo jokais ir negailėjo aštrių žodelių. Na, bet gal toks įvaizdis kaip tik padės Lietuvai laimėti. Kaip sakoma, attention. Vilija ateina. Tęsiant apie dų temą, tai blondinė verslininkė Inga Stumbrienė nusprendė, kad gana jai vakarėlėse rodytis su kitų kurtomis suknelėmis ir nusprendė pati tapti dizainerė. Kaip tarė, taip ir padarė. Debiutą Pakso dukra atšventė prašmatnioje Kauno rotušėje. O štai su sostinė pasisekė ne itin prabangiai. Mat Ingo šedevrai ant jokio prabangaus podimo nepasirodė. Teko tenkintis prekybos centro foje. Poravimosi naujienos. Į svajonį jaunikius, kadaise pretendavęs dainininkas Justinas Lapatinskas, šio titulo tikrai nebegaus. Ilgai savaitgalį atlikėjęs vedė savo išrinktąją Miglę. Toliau nuo sostinės šurmulio, bet su visais deramais didelių lietuviškų vestuvių atributais. Sveikiname naują šeimą. Kol kitokios ir dar kitokios su labiau kitokiamis riejasi, kam priklauso grupės pavadinimas, į sceną su trinksmu grįžti nusprendė Kristina Ivanova. Jis subūrusi merginų grupę Magnit, gerbėjus stebino ne tik nauja daina, bet ir savo treninginių įvaizdžių, kuris kosmosą priminė labai panašiai, kaip jau aptartas Vilijos kostiumas. Kas tiems lietuviškiems dainuotojams su stiliumi? Gal pagaliau kreipkitės į stilistus, ką? Ir žinoma, kaipgi savaitė be pupyčių. Turkijoje viešėjusias gražuolės, vokalo virtuozės, aksominių balsų savininkės. Taip. Vokalistės pupytės pasidalijo ne tik saulėtomis kelionės nuotraukomis, bet ir karštomis akimirkomis. Kaip sakoma, bent fotografuotis tai jos moka. Dainininkė Rūta Šiogoliovaitė, aktorė Gintarė Latvėnaitė ir net stilistė Agnė Jeglavičiūtė laukė šeimos pagausėjimo. Panašu, kad pramogų pasaulyje ištiko tikras neštukių vajus. Kaip žvaigždės augina, auklėja ir lepina savo vaikus, tai šiandien nusprendėme pasidomėti, kuogi paprastų mirtingųjų vaikai skiriasi nuo garsenybių atžalų. Dainininkė Elena Puidokaitė, scenoje prisistatanti Atlantos vardu, atskleidė, kad dukrelės saulės išlaikymas nėra pigus. Jos manimu, kiekvienam vaikui vien tik darželio ar mokyklos suteikiamo ugdymo neužtenka. Tad paskaičiuokime, kokiomis sumomis dukra saulė paplonina mamos piniginę. Mūsų toks grafikas, kad kiekvieną dieną po darželio turim užsiėmimus, kiekvieną dieną važiuojam po būrelius ir na, visi jie kainuoja, tai plus minus ten... Pora 300 litų, kiekvienas, tai darželis, kažkokios, tai jeigu pramogas, aš nežinau, nu, manau, kad nuo 1000 litų, tai mažiausiai. Taip, čia dar neskaitant tai, kad mes tikrai vaikštame valstybinį paprastą darželį ir tai nėra dar, ta suma neprisideda dar kokių 1500 litų, kaip kad jeigu būtų kitu atveju. Atlanta mano, kad tokių finansinių galimybių neturintis tėvai gali vaiką leisti tik į vieną užsiėmimą ar patys mokinti savo vaikus sporto ar muzikos pagrindų. Dainininkė Diana Dargienė scenoje pasirodanti su dukra Une neslėpė. Mergaitė supranta, kad pinigai yra uždirbami ir jų į kairę ir į dešinį mėtyti negalima. Visgi, ir sceninis įvaizdis nėra pigus. Diana atskleidė, kad stengiasi drabužius pirkti taip, kad užtektų ne vienam, o dviem sezonams. Tačiau itin atsižvelgia į tai, kad Une scenoje neatrodytų kaip su maišu.
Kaip ir kiekviena mama, nu vis tiek planuoji išlaidas, sakykime, tas mėnesinės, ar ne? Ir vieną kartą galima kažką leisti pirkti, o kitą kartą mes jau negalime pirkti, todėl kad Unė supranta, kad pinigėlį iš dangaus mums nekrenta ir jos reikia užsidirbti, ką Unė irgi labai puikiai paskutiniu metu daro ir jinai pati juos užsidirba. Va, o šiaip, nu, yra būreliai, yra baletai, yra baseinai, kaimiai lanko, sakykime, visus, yra mokykla, nu, dabar man net sunku pasakyti, kiek mes ten mokam, nes visus finansinius reikalus mūsų tvarko tėtis. Tai yra normalu, aš manau, kaip ir kiekvienoje šeimoje. Nu, va, nu, nežinau, nu, būreliam išeina kažkur, gal, jeigu taip grubiai, dabar... Kiek čia mes išleidžiam, apie kokius gal į mėnesį vienas kitas būrelis, kažkur apie 4-5 gal šimtus, man atrodo. Nu, kažkur ties. Nepaslaptis, kad Unė lanko prestižinę privačią prancūzų mokyklėlę, kurios metinės įmokas siekia ir 5 ženklę sumą. Dianai ir Unei pasisekė, kad visas jų sąskaitas gauna tėtis, tad per daug galvos sukti netenka. Pavasaris tikras vestuvių metas. Ta ypatingai gerai žino bene garsiausia vestuvinių suknelių kūrėja Viktorija Jakučinskaitė per savo karjerą aprengusi kelis tūkstančius nuotakų. Bet kodėl prie altoriaus nežengė ji pati? Ir ar tiesa, kad ne 13 metų savo santoką ji iškeisdavo į kolekcijų pristatymus? Aš nežinau dar nei savo vietos, visos jau atina, reiškias, turi vietą, fotografus, ten kas bandymus makijažo, sušukavimo, o kadangi aš esu dirbantis toks žmogus, tai aš negaliu paprašyti laisvadienio, kad nuvažiuoti kažką išsirinkti, tai va, tai tokia blogai mano organizacija vestuvių iš tikrųjų vyksta. Man pristatymą organizuoti žymiai lengviau negu savo vestuvės. Ir va taip gyvenom su vyru 13 metų ir vis kiekvieną kartą galvojom, vestuvės ar pristatymą laimi tas pristatymas. Tai va šį kartą, kadangi jau viešai iškeltas jau toks reikalas, mes jau slėptis negalim ir rudenį būtinai bus mūsų vestuvės. Tai aš manau, po kolekcijos pristatymo mes daugiau laiko gal pavoksim iš klientų ir rasim savo organizuoti vestuvės. Viena mėgstamiausių moterų dizainerių taip pat atskleidė, kodėl jai vis dažniau išsprūsta posakiai. Čia mano vyras. Tačiau pati žodžio žmona vengia. Aš anksčiau niekada nenorėjau, žinai, man buvo negražus netgi žodimai, čia mano žmona, čia mano spinta, čia mano mašina, čia mano žmona, nu kažkokia nesąmonė, žinai, bet kadangi 13 metų jau gyvenam kartu, nu jau draugų nepavadinsi, ne, kaip čia šitau draugas, tai 13 metų, žinai, gyvenat ir du vaikus turi, nu jau kvaila, tai žinai, ta vaikinas, to dar labiau kvaila, žinai. Tai tiek naujienų iš pramogų pasaulio jums parengėme šį kartą. Ketvirtadienį nepamirškite įsijungti Alfa LT vaizdo konferencijos. Na, o aš atsisveikinu lygiai savaitę iki kito antradienio.